tavo komentaras po rungtynių? Ja, smagi pergalė, smagu, kad pavyko sugrįžti antroje pusėje, nes pirma pusė tokia slopi buvo, bet išnaudojom tą, ką turėjom, biškai pristabdėm jų gynėjus ir smagu, tiesiog dabar toliau tęsim kelionę. Ir lyginant su praėjusiam rungtynėm prieš Galatasaray, kone identiškas scenarius, prasta pirma rungtynių pusė, tada galiausiai pasiėvėt varžovus ir žiūrint rezultatą visai solidi persvara. Kokių priežasčių taip slogiai pradedame rungtynės? Jo, aš manau, skirtingos gali būti priežastis, net nežinau tiksliai kodėl, gal nežinau, BCL, gal kažkoks jaudulys, gal tai, nežinau, toks kažkoks neužtikrintumas, dabar galbūt atsipalaidavimas, nežinau, bet abi problemos yra, kaip sakyt, pataisomos, todėl turim tą sutvarkyti, manau, kad užtikrinčiau žaistume ateityje. Po šių rungtynių iš Šiaulių keliaujate tiesiai į Rygą, iš jos tiesiai į Malagą. Kokias tavo mintis žiūrint į artėjančias Čempionų lygos rungtynes? Jo, mintis tokias, kad važiuojam ne atostogauti, o pasiimt pergalę ir visi kovingai tikiuosi būsim nusiteikę ir jokių kitų minčių nėra.